tos senos geros amerikietiškos mašinos turi išskirtinę dvasią, reikia tai pripažinti. Šiandien mes turime savo laidoje vieną iš tokių bolidų, išskirtinį Chevrolet Camaro. Oh Lord, it's hard to be humble when you're perfect in every way. Jau vien tas Camaro pavadinimas toksai jau iš karto jau parodo, kad mašina bus gera, tas priekis nerealiai gerai atrodo. Bet iš tikrųjų tai geriausia apie šitą mašiną papasakos jos šeimininkas Darius. Čia yra Chevrolet Camaro 79 metų, tai yra antros laidos Camaro, kuri atėjo nuo 71 čia iki 81 metų. Tai yra V formos variklė, turi 8 cilindrų, jo, tai yra 5 litrų variklis, 175 arklio jėgos. Šiaip jisai atkeliavo iš Amerikos, aišku, stovis buvo jo tragiškas, net stogas buvo prarudėjęs skylė. Na, ir va, taip teko jį po truputį ir prikelinėti. Kiek laiko šitas projektas vyko? Tas, nuo to, ką gavot, nu, iki to, ką minimum 2 metai. Minimum 2 metai, bet beveik diena iš dienos. Nes didžiąją dalį darbų atlikau pats. Tai yra daugiau sportinis automobilis. Dar kiek žinau, jie tais metais buvo vagiamiausi automobiliai Amerikai. Jų buvo per 20 tūkstančių pavogta. Tai čia vienas pas jūs yra atkeliavę. Mes išgirsime tą tikrą vyrišką lopšinę. Maestro, prašom. Visgi, geriausias garsas turbūt reikėtų nueiti prie dusmintuvo. Naktį reikia tiesiog paimt, užsikurt mašiną ir atsigult. O tada ir atsibundi labai greitai, išgirdę šitą garsą. Bum, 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 bum. Vidus buvo, durelio apmušimų visiškai nebuvo, nei rankino, nei durelio. Viskas suplyšė sėdynės, baisiam stovė buvo, panelė sutrukinėjusi. Nu, tai va, teko viską persiūti per naują. Puikiai veikia automatas, kurio tikrai nereikėjo remontuoti. Kas dar įdomu, kad jau buvo pas juos ir kondicionierius, ir automatiniai langai, ko nebuvo Tarybų sąjungai. Bum, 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 bum. Jaučiasi tas variklio burbuliavimas. O, bum, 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 bum. Geras. Geras garsas. Super. Galim taip atsisėti, vakare atsistoti, taip ir žiūrėti visą dieną. Ir užsikurtau būtinai variklį, kur šitos tos lopšinės. Prieš naktį, kad lengviau užmigt būtų tą burkimą, tai, ne? Tai, suaugusių vyrų lopšinės paklausyti. Dažnai paklausot? Ypač žiemą. Žiemą garažą snaudžia. Ateinu į garažą, tai paklausau, nusiraminu. Ir mėgot galit. Tada galiu grįžti namo į mėgot. Geras. Tas garselis nerealus. Geras. Pavaros persijungia, kai tu lygiai gražiai. O kalbėjom apie kūro ekonomiją, 5 litrų variklis, kiek jis ir jie kūro? Nu, daug šiaip nenustatinėjau taip grinai, bet jau kokio netoli 20 vartoja. 18 ir žiūrim, kokiais režimais važiuoja. Nu ką, duodam iš gazo? Gazo dugno. Gazos dugnas? Vai, kaip gerai. Geras. Nerealiai. Garsas yra nerealus. Oh Lord, it's hard to be humble when you're perfect in every way.